Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai. Jūsų dėmesio Prienų arena. Ir pelnė 30 komandos taškų. Čia Lorenzo Williamsas. Šižauskas. Veržiasi pro galinę liniją, pamato į baudos aikštelę. Įkertantį Vytenį Lipkevičių. Dabar Skučas meta pro šalį, greitas puolimas. Vytenis Čižauskas. Medžinas, geras perdimas Skučiui. Melininkaitis. Elgėsi su kamuoliu, Lorenzo Williamsas išmuša jį. Benas Medžinas nepataikė, tačiau Donatas Tarolis pasaugojo komandos. Labai reikėtų jam pačiam taiklaus pirmojo metimo. Pasitikėjimo savimi, atžvilgiu praverstų tai. Minutė 20 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Darius Gvezdauskas labai neatsargiai dabar jis elgėsi su kamuoliu. Ir tik tai vienas dvitaškis buvo iš tolimesnės distancijos. Taigi po krepšiu daug problemų turi Vytautas. Darius Gvezdauskas pelno pirmosius taškus Kristupas Žemaitis. Žemaitis veržės arčiau krepšio ir Donatas Tarolis puikiai gesina jį. Gražus blokas kitoje aikštelės pusėje. Benas Medžinas pelno du taškus. Į startą penketo likęs tik tai Regimantas Minėtas. Donatas Tarolis, koks dėjimas į krepšį su Regimanto Minėto pražanga. Darius Gvezdauskas, Čižauskas, nieko nelaukęs, meta iš toli. Kamuolys pašokinėja ant lanko ir į krepšį įkrinta. Ir dar kartą klysta Prieniškiai, Žygimantas Janavičius. Kazys Maksvytis, nepatenkintas galbūt sprendimais. Labai geras Darius Gvezdausko perdavimas Artūrui Valeikai, kurią demonstruoja Lietkabelis ir greitos atakos vos tik tai pavyksta apsiginti. Štai koks žaibiškas greitis, tikslus perdavimai Mindaugas Lukauskis. 32-45 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Taigi trečiojo kėlinio penketai. Lietkabelis, Lorenzo Williamsas, Benas Medžinas, Žygimantas Skučas. Dabar jo sunkūs taškai. Nekrenta šiandien Lietkabeliu, tik tai vieną iš devynių pataikė. Dabar Vytenis Lipkel, bet naudos iš to nebuvo. Linkevičius meta iš toli ir dar kartą pataiko. Martynas neužtikrinta jaučiasi pultamas. Dabar jis suklydo ir gynyboje. O Tomas Delininkaitis pataiko iš trijų taškų zonas. Lieka 2 sekundės. Regimantas Minutas spėja išmesti kamuolį ir spėja pataikyti. Štai toks trečio kėlinio finišas. Niekas dar nelaidoja aikštelės šeimininkų. Nors jų situacija tikrai nėra lengva. Regimantas Minutas žaibiškai pabėgęs į priekį. Laurynas Birutis atlieka rezultatyvų perdavimą. Na, o čia Lietkabelis turi 7 taškų persvarą ir kamuolį savo rankose. Darišas Lavrinovičius blokuoja jo metimą. Tomas Delininkaitis ir dar sužingsniuoja Darišas Lavrinovičius. Lavrinovičius per Gvezdauską, netaikliai Tarolis. Ir 11 taškų. Vytauto deficitas, kurį braukia vėl iki 9. Lietkabelio pergalės atveju irgi bus lemtingas. Na ir tą patį šeštadienį Lietuvos rytas irgi galės išspręsti klausimus su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Ir sveikinimai Lietkabelio gerbėjams. Na, o Vytautui šiandien šiuose rungtynėse nepavyko mesti tokios kovos, kokią jie metė Panevėžyje prieš kelias dienas.